Jisai rūkė, tai gal jisai čia, bet ryte buvo visai dieve, jau čia iš to būtų nelikę visai. Kaimynė apžiūri Laisvės prospekte esantį butą, kuriame gyveno 79 ir 84 senolių pora. Butas įsiliepsnojo prieš 10 ryto. Abu bute gyvenę senoliai buvo sąmoningi, kai atvyko ugniagesiai, tačiau jų kūnai buvo taip smarkiai apdegę, kad iš skausmo jie nieko negalėjo paaiškinti. Kai gavom iš kart iškvietimą, taip ir važiavom. Radom, vyras buvo laiptinės pradžioj, o moteriškė vidu ištraukė moteriškį ir vieną katiną. Ir vyras čia ką uždusėsi, gulėjo? Kaip? Vyras apdegęs, kaimynė padėjo jam išeiti iš patalpos. Nuo ko įsiliepsnojo butas dar neaišku. Bute labai daug plastiko, todėl ugnis netruko išplisti. Netrukus dūmus, kylančias iš pirmo aukšto, užuodė ir penkto aukšto kaimynai. Mes buvom virtuvėje, sėdėjom pusryčiavom su Marti ir pamatėm dūmus. Paskui virusą gaudavai gelbėjom, bėgam į laiptinę, atidarom duris, ar jau mums dūmai pasitiko, jau negalėjom išeiti penktam aukšto. Anot kaimynų moteris sunkiai judėjo, jis sirgo, jos vyras kartą jau buvo palikęs puodą be priežiūros, tačiau pora yra tvarkinga. Ši kaimynė iš namų išėjo prieš pat gaisrą. Grįždama iš turgaus, pamačiusi gaisrinės mašinas, pagalvojo, kad pati ką nors pamiršo išjungti. Išėjau, ateinu, jau mačiau, kad važiavo, bet galvoju, kur čia jau lekė, šitą ateinu, o jas susinervavau, pradėjau vėkti. Negalvoju, kad jinai gal paliko ką nors, žinau, kaip. Aplėkiu namus, vis tiek žmonių, žiūrėjau, išneštas vienas kitas, tėvė, tu man, baisu. O žmonės tie ką, jas išnešė ir paguldė ant žemės? Paguldė ant žemės, taip. Nu, aš nemačiau, bet jau gulėjo. Greitai išvežė. Kaimynai sako, kad evakuoti buvo ne visi, mat ugnį greitai pavyko sutramdyti, o patalpas išvedinti. Darbą gaisre baigusiems ugniagesiams teko skubėti pagalbą ir smalsuoliai, gaisrą stebėjusiai iš kito namo balkono. Moterį balkone užtrenkė mažas vaikas. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.